Eime kartu pasvajoti. Dabar atsigulk arba atsisėsk patogiai, užmerk akis, giliai įkvėpk ir iškvėpk. Ir dar kartelį įkvėpk ir iškvėpk. Pajaus, kaip su kiekvienu įkvėpimu tave užlieja maloni šilta banga, o su kiekvienu iškvėpimu tu vis labiau atsipalaiduoji, tampi ramus. Dabar įsivaizduok, kad savo rankose laikai gražų, mielą, mažą spinduliuką. Jis yra linksmas, žvalus, labai mėgsta juoktis ir šokti. Šis spinduliukas norėtų ir galėtų dar labiau švytėti ir atskleisti visą savo grožį ir spindesį. Bet jis truputėlį gėdijasi savęs ir slepia savo ryškumą nuo kitų. Tu priglaudi tą spinduliuką prie savęs, lygiai padrąsinant, ir kartu nuskriejate į pasakišką stebuklų ir pasikeitimų pasaulį. Šioje vietoje viskas neįprasta. Teka, čiurlena ir mirga auksinės upės. Miškai ošia pačias gražiausias melodijas. Jos tiesiog užburia tave magiškų skambesių. Žydrame danguje skraido ryškus, spalvingi paukščiai. Štai vienas geltonomis plunksnomis, kitas raudonomis, oranžinėmis, žaliomis. Visi jie tokie skirtingi. Kiekvienas nori parodyti savitą balsą. Todėl iš visos širdies čiulba, gieda savo dainas. Šitaip visas miškas prisipildo, persipina naujais įvairiais garsais ir nusidažo skirtingomis spalvomis. Šios pasakiškos šalies pievose auga daugybė skanių uogų. Jos visos tokios ryškios, kad neįmanoma jų nepastebėti. Tu net užuodi, kaip jos viliojančiai kvepia. Jos tokios kvapnios ir sultingos. Norėtum paragauti jų visų. O kokios margaspalvės gėlės, kokia žiedų įvairovė. Kiekviena jų skleidžia neapsakomai malonų išskirtinį aromatą. Visi čia esantis yra savimi, tokie, kokie jie yra, su tik jiems skirtomis savybėmis ir išskirtinumais. Ir jie tuo džiaugiasi, dalindamiesi ir užburdami kiekvieną esantį šalia.
Tu dar kartą įkvepi šių malonių kvapų mišinio, jauti, kaip stebuklingas oras ir visas aplinkos dvelksmas, nuotaika pripildo tave visą. Atsipalaiduoja tavo kūnas, jis tampa laisvas ir lengvas. Ir kartu su spinduliuku delnuose imate šokti, garsiai juoktis, suktis žalioje pievoje. Jauti, kaip tavo kojas glosto šilkinė švelni žolė. Pritariančiai linguoja netoliese augančios aguonos. Paukščiai ima aplink jūs sukti ratus, dar garsiau čiulbėti. O vėjas tarsi pakylėjo jūs nuo žemės. Tave užlieja nepakartojamas jausmas ir šiluma. Jauti tokią laisvę. Ir tavo spinduliukas apsižvalgo aplink ir šiek tiek daugiau paskleidžia savo švytėjimą. Jis pastebi, kad niekas nepasikeitė, visi toliau mėgaujate šio pasaulio stebuklais. Ir jis pagaliau pilnai atsipalaiduoja ir ima švytėti visomis ryškiausiomis spalvomis. Tu dar stipriau apkabini spinduliuką ir pasveikini jį su laimėjimu prieš patį save. Jis įveikė savo nedrąsumą. Jo širdutė šokinėja iš džiaugsmo ir laimės. Nuo šiol jis visada galės jaustis savimi ir būti laisvas ir ramus. Dabar aš išduosiu tau vieną paslaptį. Tas spinduliukas gyvena tavyje ir ta stebuklinga šalis yra tavo viduje. Todėl tu visada gali jaustis taip, kaip dabar jauteisi. Džiaukis ir pasitikėk savo ryškumu, išskirtinumu ir originalumu. O visi, esantis aplink tave, ims švytėti kartu.